Pamatė realų grėsmės debesį virš vandenynų. Iš kurgi rašėme laišką, parėjo laišką, viešė viešnis. Ačiū, lauksim kitų tokių projektų. Pati, daug žuvų čia nardo, gyvių įvairių, augalų gražiausių ir žuvų ir laivų. Parašyta, 14 valandą krantinėje prie jūrų muziejaus pramoginio laivo Venus Denyje lauksiu nuoširdžiausių laiškų autorių. Laiko tas yra 20.